back in ETV. Sveiki, čia Balkonai TV Kaunas, aš esu Gytis Ambrazevičius. Padainuosiu jums dainą Taikas. Taikas, kad nieko neturiu. Taikas, kad nuo gimimo kaltas. Iš sielos, medžio ir vinių. Tėvelio iš dangaus sukaltas. Gal kiek daugiau nei atspindys. Ir kiek mažiau nei žaibo blykstė. Šviesa, kuri nedegina akių. Šešėlis, kur prašomas, išnyksta. Nors nežinau, kodėl esu. Tačiau žinau, kad šitas kūnas galiausiai baigsis, o po to turėtų būt, kaip visad būna. Todėl turiu tai užrašyt. Kitai tiesiog ir vėl užmiršiu. Juk aš ne tas, kur po žemę. Aš tas, kur kylantis į viršų. Mane galite rasti Facebook'e. Back in ETV.